Labas vakaras, jūsų dėmesį penktadienio žinios. Trumpai ką laidoje matysite. Sūduvos futbolininkai šį sezoną pasirengę grumtis dėl aukščiausių apdovanojimų. Kovo 8-osios proga savivaldybės dovana Marijampolės moterims šventinis koncertas. Gražią pavasarinę šventę Tarptautinę moters dieną minėjo bendrijos Viltis moterys. Prieš pradėdama naująjį sezoną visuomeniai prisistatė Sūduvos futbolo komanda. Šiemet klubui keliamas ambicingas tikslas – kovoti dėl aukščiausių šalies čempionato apdovanojimų. Jau šį savaitgalį startuos Lietuvos A-lygos čempionatas. Jame Marijampolės Sūduvos komanda žada kovoti dėl aukščiausių apdovanojimų. Klubo prezidento Vidmanto Murausko nuomonė Sūduva pajėgi šį tikslą įgyvendinti. Šiais metais norim grįžti, kur daugelį metų buvom, tai kaip minimaliai, kad užimt prizinę vietą, tai yra nežemiau trečia. Yra sužaidėjęs apkalbėta, tai apkalbėta visa premijavimų sistema, skatinimų jųjų, tai kuo aukštesnė vieta, tuo didesnė nauda jiem bus. Aišku, įgyvendint bus tuo sunkiau mums, bet yra numatytos premijos ir už pirmą, ir už antrą, ir už trečią vietą. Komandos strategas Darius Gvildys džiaugiasi, jog šiemet pavyko sukomplektuoti stiprią ekipą. Komplektacija pavyko gan sėkmingai, aš manau, kadangi yra į vieną poziciją du žmonės, bus konkurencija ir manau, tik tai skatins tai žaidėjos tobulėti. Iš garsesnių vardų be abejo, žinom, praeitais metais grįžo Razdinevičius, atitinkamai ir rezultatai pasitaisė, pagijo Šoblinskas, šiais metais pasijungė iš kelis metų žaidęs Panevėžio Krane Andželkovičius, atėjo iš Šiaulių Vaskelą. Yra daug įdomių vaikinų, yra daug ir vietinio jaunimo įdomos. Aš manau, kad viskas eina gerą linkmę ir pasiruošimas praėjo praktiškai be traumų. Manau, kad artimiausios rungtynėse pasistengsime parodyti gerą futbolą. Po 8 metų pertraukos į Sūduvą sugrįžęs Tomas Radzinevičius tapo ekipos kapitonu. Jis mano, kad Sūduva pajėgi grumtis dėl aukso. Svarbiausia, neturėjom nei vienas žaidėjas neturėjo per pasiruošimą tokių stambesnių traumų, kad iškristų ilgesniam laikui. Man atrodo, komanda susipildžius gana pajėgi ir bandysim kovoti dėl tų medalių. Dėl kokios spalvos? Tai aišku, dėl aukso. Visi šneka, kad Žalgiris, Atlantas, jau čia bus dvi stipriausios komandos. Man atrodo, kad jie pamiršta, kad dar yra Sūduva, kuri niekad nelaimėjus aukso medalio. O aš dabar, kai mano svajonė grįžus iš kitos šalies atgal į Marijampolę, iškelti taurę virš savo galvos ir atnešti tos aukso medalius, tai man atrodo, būsim toks juodas arkliukas, aš galvoju. Tikrai pajėgi, nes jeigu, kaip ir matėme paskutinės varžybos su Žalgiriu, jeigu komanda tikrai susikaupė 100%, jinai pajėgė aplošti ir Žalgirį. A-lygoje šiemet rungsis 10 komandų. Varžybos vyks 4 ratų sistema. Vyriausiasis treneris įsitikinęs, kad Sūduvos stiprioji pusė – komandinis žaidimas. Pas mane visą laiką akcentas yra komandinė dvasia, žaidimas nuo pirmos iki paskutinės minutės. Klausimas, kaip sekasi tą įvykdyti. Futbolistam tai norėčiau palinkėti, kad išėję aikštę rodytų tą, ką sugeba, ir stengtųsi parodyti truputį geriau negu sugeba, kad į juos būtų žiūrovam įdomu žiūrėti, kad loštų su didelė ugnele ir kiekvienas rungtynės norėdami laimėti. Treneriam noriu palinkėti, kad atsirinktų tuos į aikštę, kurie tai dienai naudingiausi komandai ir geriausi. O sirgaliams tai lankytis varžybose, patirt gerą reginį. Tikriems sirgaliams nepamirš komandos ir kai nesiseka. Jau šį šeštadienį 14 valandą Marijampolės Sūduva Arvis stadione jėgas išbandys su Gargždų Banga. Moters dienos proga pirmos Lietuvos futbolo čempionato rungtynės nemokamai.
Marijampolės teritorinės darbo biržos duomenimis praeitą mėnesį nedarbo lygis Suvalkijoje nepakito. Kovo pirmos dienos duomenimis buvo registruota beveik 13 tūkstančių bedarbių, 13,5% aptarnaujamos teritorijos darbingo amžiaus gyventojų. Iš jų daugiau nei 1,5 tūkstančio jaunų bedarbių iki 25 metų amžiaus. Vasario mėnesį Marijampolės teritoriniai darbo biržai darbo rinką padėjo sugrįžti beveik 1,000 bedarbių. Darbdaviai per mėnesį užregistravo daugiau nei 1,5 tūkstančio darbo vietų. Didžiausias įsidarbinimo galimybės vasario mėnesį turėjo tarptautinio krovinių vežimo transporto priemonių vairuotojai, pardavėjai, traktorininkai, medienos apdirbimo staklininkai, siuvėjai, virėjai, apsaugos darbuotojai. Prognozuojama, kad 2014 metais nedarbas Marijampolės apskrityje mažės. Marijampolės valstybinėje mokesčių inspekcija ragina mokesčių mokėtojus kuo greičiau pateikti deklaracijas ir sumokėti nekilnojamo turto mokestį. Tai reikėjo atlikti jau prieš mėnesį, tačiau vis dar yra nemažai to nepadariusių. Mokesčių inspekcija pastebi, kad pasitaiko ir nemažai atvejų, kai vėluojama teikti ne tik nekilnojamo turto mokesčio deklaracijas ar mokėti šį mokestį, bet ir atlikti kitų mokesčių mokestinės prievolės. Primenama, kad už šių prievolių neatlikimą taikoma administracinė atsakomybė. Pernai už deklaracijų nepateikimą, vėlavimą teikti deklaracijas ar mokėti mokesčius, inspekcijos darbuotojai surašė beveik 1,5 tūkstančio administracinės teisės pažeidimų protokolų. Gyventojai perspėjami kovo 11 dieną neplanuoti kelionių viešuoju transportu, nes antradienis bus laisva diena ir maršrutiniai autobusai mieste keleivius veš pagal sekmadienio ir šeštadienio tvarkaraščius. Į priemiestį kursuos tik 2 maršrutiniai autobusai – Marijampolė Bagotoji ir į Plutiškės. Išaiškinti raštingiausi marijampoliečiai rašė diktantą skirtą Marijampolės vardo susigražinimo 25-mečiui. Šį kartą raštingiausios buvo moterys. Be klaidų neapsėjate, tačiau komisija nusprendė, kad geriausiai diktantą parašė Aušrinė Urboninė, kuriai bus įteikta savivaldybės administracijos direktoriaus prizas, ir jaunoji marijampolietė Rūta Bielytė, kuriai prizą dovanoja jaunimo reikalų taryba. Visi rašiusieji ar tik ketinę rašyti, kovo 21 dieną kviečiami kultūros centre vyksantį koncertą, kurio metu ir bus pagerbti raštingiausi marijampoliečiai. Vakar artėjančios kovo 8-osios proga savivaldybė Marijampolės moterims padovanojo šventinį koncertą. Jame pagal Marijampolės poetės Birutės Peveraitytės Giraitinės eiles dainas atliko žinomi ir populiarūs Lietuvos estrados dainininkai bei operos solistai. Vakar kultūros centro salė buvo sutalpino norinčius patekti į Marijampolės poetės Birutės Peveraitytės Giraitinės autorinį vakarą koncertą. Neatsitiktinai, nes pagal jos sukurtas eiles, dainas dainuoja populiarūs Lietuvos estrados dainininkai, žinomi operos solistai. Vakare buvo pristatyta ir naujausia autorės poezijos knyga Erškėčiai dangiškojo laiško. Aš iš labai gražaus kaimo. O kada iš gražaus kaimo, netoli miškas, šešupė tekėjo, viskas taip ir išeina. O čia iš dievo turbūt. Čia turbūt ne vienas atsakymo neturi. Ne vienas. Mano tema yra meilė, kadangi aš turėjau dramų, labai giliai išgyvenau tas dramas, man, žinot, kada drama, tai paskui ta meilė lieka amžina. Aš sakau, amžinosios meilės kleidėjai likau iš viso šito. Visi praradimai duoda kažką didesnį. Lengvas gyvenimas galbūt tiek neduotų. Koncerte poetės Birutės Peveraitytės Giraitinės eilės skaitė Virginija Kochanskytė. Likime, nešauki manęs iš šito pasaulio. Ne viską čia dar parašiau, ne viską sukroviau ant degančio laužo, ne viską gyvenimui dar pasakiau. Vakare gražias akimirkas Marijampolės moterims dovanojo operos solistės Judita Leitaitė ir Romualda Suchocka, kompozitorius Tomas Leiburas, estrados dainininkai Rūta Morozovaitė, Danė ir Juozas Jurkšaičiai, ansamblis Savas.
Vilnietės Birutės Pėveraitytės Giraitinės autorinį vakarą koncertą moterims dovanojo Marijampolės savivaldybė. Rytoj pirmoji pavasarinė šventė – Tarptautinė moters diena. Bendrijos Viltis moterį šventę surengė jau šiandien ir sako, kad moteris reikia sveikinti ir dėmesio apgaubti tikrai dažniau, nei vieną kartą metuose. Moters dieną visos mylimosios mamos, dukros, močiutės, palepinamos gėlės žiedų, saldžią dovanėlę ar kokią kitą mielą smulkmeną. Nelaukti vyriško dėmesio, o šventę pasidaryti pačiu sau, nutarė Lietuvos sutrikusio intelekto žmonių globos bendrijos Viltis Marijampolės padalinio moterys. Veiklos bendrijos organizuojamus veiklos sąrašą papildė dar viena, anksčiau niekada nerengta šventė. Moters diena niekada nešventė. Kažkaip norėjusi po tos žiemos niūrios ir kad, kaip tie pavasarios pirmi žiedai, kad būtų toksai linksmas renginys mamytėms. Nu ir toks susibūrimas, gal sakyčiau. Tai vat ir nusprendėm tą renginį. Ne aš viena, bet mūsų visas, nu, kaip pasakyti, bendrijos narių kolektyvas tą patvirtino ir taip pat išėjo. O koncertuoti pakvietėm lygiai taip pat mūsų, kaip pasakyti, bendrijos darželių vaikus, ugdytinius, nes kadangi mūsų vaikai su negaliu turintis problemas lanko būtent Marijampolės miesto žiburėlį šitą ugdymo centrą. Be nuoširdaus mažųjų pasirodymo moterims surengta vaikų darbelių parodėlė, spalvomis ir šviesa spinduliuojanti pavasarį ir džiaugsmą, laukia gėlės ir saldžios vaišės. Vadovė sako, kad kovo 8-osios proga moterims skiriamas dėmesys ir pagarba turėtų lydėti nuolat, nes moterys – pagrindinis gyvenimo variklis, įsitikinusi pašnekovė. Šitokia diena turėtų būti, gal sakyčiau, gal ir dažniau, nes tas mamas, moteris labai dažnai pamirštame per tą visą gyvenimo bėgimą, visą rutiną. Tai vat ir kažkaip norėtųsi, kad atkreiptų dėmesį visuomenį, galbūt ir mūsų šeimos vyrai ir kolektyvų vyrai, kad yra tikrai moterys, tai yra pats gyvenimas dalinantis. Moterys, kaip tie pavasario žiedai, jas reikia mylėti dėl to, kad jos išlaiko visą šeimos, visą šeimą išlaiko visus, kaip pasakyti, kampus. Nu ir bėga tiek namuose, tiek darbuose, visur suspėja. Šią gražią pavasario dieną lai visos gėlės žydi vien moterims. Tarptautinės moters dienos proga, pirmiausia, tai sveikatos, ištvermės ir būti mylimoms. Štai tiek žinių šį vakar. Dėkoju, kad esate su mumis. Visiems linkiu smagaus savaitgalio. Socialinės apsaugos ir darbo ministerija remia verslumo priemonės. Pagal vieną iš jų, Kaune ir Vilniuje automobilius nuomojantį jauna įmonė gavo lengvatinę paskolą iš verslumo skatinimo fondo, o vėliau darbuotojų darbo užmokesčio išlaidų dalies kompensaciją. Įmonė nauda yra ta, kad galima priimti daugiau jaunų žmonių, plėsti ratą ir tuo pačiu jiem mokėti motivuojant atlyginimą. O iš pačio darbuotojo pusės, tai manau, vėlgi tas pats yra motivuojantis atlyginimas. Darbuotojų darbo užmokesčio išlaidų dalies kompensaciją gali gauti paskolas iš verslumo skatinimo fondo gavę verslininkai. Maksimali kompensacija vienam pareiškėjui iki 25 tūkstančių litų, finansavimo suma vienam darbuotojui 983 litai. Pagal priemonę subsidijos verslumui skatinti buvo paremta 117 įmonių ir buvo pervesta beveik 560 tūkstančių litų už 289 darbuotojus. Priemonė yra skirta 10 milijonų Europos socialinio fondo lėšų, dar lėšos yra neišnaudotos. Prašymus darbuotojų darbo užmokesčio išlaidoms kompensuoti Invegai galima teikti iki birželio. Pirmoji
pirmoji akistata su cholesterolio pertekliumi gali būti infarktas arba insultas, o per didelis gliukozės kiekis kraujyje mirties riziką didina labiau nei piknaudžiavimas alkoholiu. Todėl pasitikrinkite cholesterolio ir gliukozės kiekį organizme. Viso tyrimų komplekto kaina kartu su kraujo paėmimu tik 26 litai. Antradieniais laukiami seniorai, kam per 60, jiems taikoma 20% nuolaida visiems kraujo tyrimams, išskyrus alergijos ir onkologinius. Orų rubriką remia Sumani TV, naujos kartos Seagate televizija.